Oho, kiek čia visko daug. Ir obuoliai, ir bananai, ir kriaušės, ir kopūstai, ir bulvės. Negi tu viską suvalgysi per dieną? Ne. Labai svarbu valgyti sveikai, juk mityba daro įtaką mūsų savijautai, grožiui ir sveikatai. Turime patys pasirūpinti, kad kasdienį valgiaraštį sudarytų produktai skirstomi į 5 maisto grupes. O kaip žinoti, ką valgyti sveika? Tai galime sužinoti iš mitybos piramidės. Mitybos piramidė suskirstyta į aukštus. Apatinis piramidės aukštas padalytas į 2 grupes. Šie produktai suteikia labai daug energijos, sukelia sotumo jausmą ir spartina medžiagų apykaitą. Jų per dieną reikėtų suvalgyti daugiausia. Kita svarbi maisto grupė yra vaisiai ir daržovės. Iš jų organizmas gauna reikalingą kiekį vitaminų ir kitų medžiagų. Naudingiausi mūsų organizmui daržovės ir vaisiai – salierai, morkos, špinatai, pomidorai, agurkai, obuoliai, kriaušės. Antrąjį piramidės aukštą sudaro mėsos ir pieno produktai. Taip pat nedidelę šio aukšto dalį užima aliejus ir riešutai. Pieno produktai aprūpina organizmą baltymais ir kaulams būtinu kalciu. Baltymai reguliuoja medžiagų apykaitą. Prie šios grupės priklauso pienas, jogurtas, kefyras, sūris. Tame pačiame aukšte, kaip ir pieno produktai, mitybos piramidėje yra ir mėsa, žuvis, kiaušiniai. Tai baltymų ir B grupės vitaminų šaltinis. Vartojami be saiko, šios grupės produktai kenkia, tad užtenka juos valgyti kartą per dieną. Piramidės viršūnėje esančius produktus vertėtų vartoti retai ir mažais kiekiais. Tai saldainiai, sviestas, pyragaičiai, cukrus, druska. Šie produktai yra būtini, tačiau vartojant juos be saiko gresia nutukimas ir kitos ligos. O nuo ko reikia pradėti, norint sveikai valgyti? Pirmiausia, reikia stengtis kuo mažiau vartoti cukraus ir druskos. Taip pat svarbu valgyti 4-6 kartus per dieną. Rekomenduojama valgyti pusryčius, pietus ir vakarienę, bei tarp jų priešpiečius ir pavakarius. Toks valgymo režimas pagreitina medžiagų apykaitą ir neleidžia išalkti. Rekomenduojama išgerti 8 stiklines vandens. Norint sveikai maitintis, reikia stengtis vartoti kuo mažiau produktų, kurių sudėtyje yra dažiklių ir konservantų. Vengdami dažiklių ir konservantų apsaugosime savo sveikatą, nes jie gali sukelti alergijas, galvos skausmą, sudirginti skrandį. O kas yra tie dažikliai ir konservantai? Maisto produktai ar gėrimai dažomi maisto dažikliais. Dažytas maistas gali būti pačių įvairiausių spalvų. Jis atrodo patraukliau. O konservantai padeda apsaugoti maistą nuo gedimo. Maistas su konservantais ilgiau negenda. Organizmas iš maisto pasisavina maisto medžiagas. Todėl kasdien būtina valgyti kuo įvairesnių šviežių ir vertingų maisto produktų. Pamėginkime išsirinkti. O ką tu čia padarei? Taigi, aš pasvėriau bananus, kad žinočiau, kokia jų masė. Masės matai yra kilogramas ir gramas. 1 kilogramą sudaro 1000 gramų. Maisto produktai yra skirtingi, todėl jų kiekio matavimo vienetai taip pat yra nevienodi. Kas yra matavimo vienetas? Matavimo vienetas nurodo daikto ilgį, plotį, svorį, talpą, vertę ir kitus dydžius. Tai labai įdomu. Papasakok daugiau. Pažiūrėk į mineralinio vandens butelį. Talpa matuojama ne kilogramais ir gramais, o litrais ir mililitrais. 1 litrą sudaro 1000 mililitrų. Per parą vandens turėtume išgerti 6-8 stiklines, o vasarą dar daugiau. Žmogui būti be vandens daug pavojingiau negu be maisto.
Nevalgęs jis gali išgyventi iki 40 dienų, o be vandens tik 7. Eime, sumokėsime už prekes. O kaip mes tai padarysime? Tam turime pinigų, eurų ir euro centų. Jais ir sumokėsime už krepšelyje esančias prekes. O kokie būna pinigai? Pagrindinės pinigų rūšis – tai metaliniai ir popieriniai pinigai. Metaliniai pinigai – tai monetos, kurios yra tam tikros formos, svorio ir vertės. Popieriniai pinigai – tai banknotai. Lietuviški pinigai buvo vadinami litais ir centais. 1 litą sudarė 100 centų. Nuo 2015 metų sausio 1 dienos Lietuvoje naudojami eurai ir euro centai. Sakyk, ar visose šalyse naudojami eurai? Ne, robotuk. Pinigai skiriasi. Tačiau daugelyje ES šalių galioja bendra valiuta – euras ir euro centai. 1 eurą taip pat sudaro 100 euro centų. Supratau. Eime prie kasų. Eime prie kasų. Puiku!